Sveikas, Artūrai. Papasakok, kaip tau šiandien sekėsi universitete? Pakankamai prastai, nes paaiškėjo, kad be reikalo tiek anksti kėliausi, nes realiai paskaitos normaliai nevyko. Tiesiog supažindino su būsimais laboratoriniais darbais, jo atlikimo tvarka ir panašiai. Tai užtruko apie pusę valandos, bet... Va tokios tokelis. Bet iš tikrųjų nieko nepralošiau, nes visgi atsikėliau 11 valandą. Tai visiškai, manau, normaliai. Bet kad be reikalo jau. Tai sakote, šį darbą galėjote atlikti ir namie? Šį darbą aš galėjau atlikti ir namie. Tai reiškia, universitetas iš jūsų pareikalavo laiko, kuris nieko neduoda. Ta prasme, jo, universitetas pareikalavo iš manęs laiko ir be to dar iš ryto nutiko nemalonus incidentas, nutrūko mano batų raištelis. Tai labai manęs sunervino. Tai vadinasi, visa jūsų diena nuėjo šuniui ant galvos. Universitetas iš manęs pareikalavo valandą laiko, naujus batų raištelius. O iš universiteto aš šiandien negavau nieko, nieko neišmokau. Velneva. Velneva. Ką jūs manote apie susidariusią situaciją? Labai, labai nepalankė nuomonė, tiesiog košmaras. Košmaras. Nežinau.